tikrai šį vakarą intriguojančių rungtynių top lygoje Lietuvos čempionate. Jo labiau, kad tos pergalės buvo iškovotos žaidžiant su turnyro lentelėje aukščiau. Prie standarto ir vėl Esmilis Kaušinis. Įžaidžia kamuolį šį kartą aikštės šeimininkai, gražiai kol kas kombinuoja čia ir kamuolys vartuose. Matijus Remeikis sugeba pasižymėti, puikus Hegelman namų darbai. Liko it stoveliai stoviniuoti čia panevėžiečiai ir puikiai kamuolį įžaidę aikštės šeimininkai sugeba išsiveržti į priekį. Matijus Remeikis perdavimą, o Matijus Remeikis vienu lietimu muša įvartį ir tai yra bent jau top lygoje, tai yra pirmasis Matijaus Remeikio tikslus smūgis rungtyniaujant pajėgiausioje šalies lygoje. Dabar Kaušinis suranda Kaderą baudos aikštelėje, Kadero perdavimas ir čia dar viena puikiai proga, Diukas, jo smūgis. Ir šalia vartų praskrieja kamuolys, labai gera. Šiame susitikime dar kartą Diukas visų pirma labai gerai surado Kaderą. O vėliau po Kadero perdavimo ir smūgis, kurį pavyko blokuoti Vytautui Černiauskui. Donatas Kazlauskas ten ataka pravesti instruktažą baudos aikštelėje esantiem futbolininkam. Kaušinis, jo perdavimas ir čia dar vienas smūgis, kamuolys vartuose. Kaderas sugeba pasižymėti 2-0. Na, siunčiamas į knockdowną Panevėžio klubas jau pirmosiomis minutėmis. Per 8 susitikimo minutės Kauno rajono Hegelman komanda 8 susitikimo minutės. Dar kartą ši situacija. Ir Kaderas. Bopesu prie baudos aikštelės ribos. Geras perdavimas ir Asamoa. Standartai yra gana pavojingi. Simonas vėl į baudos aikštelę, čia šansas ir Aleksandras Kurcevas. Atsilikimą dar kartą ta situacija, Žeromė Simonas, jo perdavimas link Strahimija Kerkezo, šis vienu lietu. Norėtų jis perdavimo ten, Ernestas Burdzilauskas užsikerta kamuolį, atlieka perdavimą į kairę, Ernestas Veliulis. Atlieka smūgį Ernestas Veliulis ir kaip ten Dabar perdavimas link Januševskio, jo smūgis ir kamuolys vartų tinkle, tiesa. Vėl Esmilis Kaušinis prie kamuolio. Standartai šiandien virto įvarčiais. Hegelman gretose, čia šansas ir kamuolys vartų tinkle. Pranašumą dar kartą žiūrime šią situaciją. Vesli buvo paliktas visiškai be priežiūros, atliko gerą smūgį galvą, Vytautas Černiauskas situaciją išgelbėjo. Kuodžių klaidina varžovą, dabar Kuodžių perdavimas, į baudos aikštelę siunčiamas kamuolys, čia smūgis ir kamuolys atsiduria vartų tinkle. Izakas Asante smūgį atliko. Tiesa, ten vėl buvo ir rikošetas. Dar kartą ši situacija. Na taip, čia perdavimas į baudos aikštelę, link Januševskio, kova baudos aikštelėje. Ir galų gale aidi finalinis arbitro švilpukas, skelbiantis, kad šias rungtynes po ilgos pertraukos sugeba laimėti Kauno rajono Hegelman futbolininkai 3-2.